Iškana. Gerai. Ėjom paskirsti su tuo atlaku. Visi subėgs. Dabar 86 misija mano. 170, man atrodo. 172 misija bendrai. Visos kebros. Va, ponas generuoja šilumą. Tai paprastas dalykas. Dabar važiuojam tiesiai link vienos mašinos. Mes ją paimsim iš serviso. 191 savanorių. Tai ką, dabar sėdam, važiuojam. Man svarbiausia, ar visi turite pasus? Taip. Ne korteles, o pasus? Taip, tikrai, ne? Gerai, visų žiūrių akis yra tikros. Taip, pirma mašina, antra mašina, trečia mašina, ketvirta mašina ir penkta. Taip atrodo grubiai tariant beveik 500 eurų vaistų, kur važiuojam dabar link kitų draugų metalistų, kurie mums išdrožė, liaudiškai sakant, nei daug, nei mažai, 10 krosnelių. Taigi, dabar Peiko fabrikas, lygiai 12 nakties, kraunamės krosneles. Atvažiavome čia į pasienį, atvažiavome su 5 mašinom, pilnom humanitarinės pagalbos, dėja, bet tokia yra realybė, kad esame vieni. Paklausus pačių pasieniečių, ar dažnai važiuoja parama, sako važiuoja, bet sako labai retai. Ir davė man vėliau, kad nebuvau 3 su viršum beveik 4 savaitės šitoje vietoje. Jau jie įsimena, jie labai įsimena šitos dalykus. Kada buvai, užfiksuoja, sako važiuok dažniau, bet aišku, visada negali labai dažnai važiuoti, nes yra darbas ir aplinka, kuri yra namuose. Tai reikia daryti, bet kokiu atveju, nes karas nesibaigia, idėjas nesibaigs rytoj. Gerai, reikia prisistatyk. Eilinis Mantas Bertulis. Gerai. Antras kartas Ukrainoje po karo. Antras kartas Ukrainoje, ne? Supratau. Bet šiaip tik kokius gal 6-5, supratau. O kada pirmą kartą buvai per karą? Pačio karo pradžio? Gal mėnuo nuo karo pradžios dar buvo tie visi Mordoro, kaip sakant, gyventojai aplink Kijevą. Tai biškai nebuvo pats jaukiausias momentas, kai savo kimarinį Kijevo girdi ten vis šaudančius. Dabar labai įdomus vaizdas. Mes važiuojam tiesiai į Rūką ir atrodo realiai, tu kaip tik grubiai tariant, beveik 4 metai, kai nesi buvęs Ukrainoje, tai tu realiai važiuoji tiesiai į Rūką. Tokia gražų lyrinį nukrypimą galima padaryti. Tai klausyk, ką tu matai tame Rūke ir ką tu norėtum išvysti Rūko tolumoje? Norėčiau šiek daugiau pozityvo, žinai, išvysti. Tada kaip buvo, tai žinai, viskas ten buvo labai nežinioje ir labai visi panikoje kažką ir taip toliau. Šiaip gal ir tuomet girdėjau, kad žmonės tiki pergalę. Tai va, įdomu, kaip dabar, žinai, jau kai tiek nusistovėjo, žodžiu, viskas. Tai nori pamatyti, ar žmonės dar vis tiki tą pergalę praėjus beveik 4 metų. Nu, dabar jau turbūt sunkiau vis tiek viskas apsišlifavo, žinai, kažką dabar staigaus pakeisti, gerą ar blogą pusę, dabar sunkiau, žinai. Bet šiaip faina pažiūrėti žmonėm į akis, žinai, kurie kovoja savo laisvę, taip pačiam įsikvėpti. Prieš šventės gerų darbų padaryti kartu. Šaunuolės, teisingai. O dabar klausyk, ar pats važiuodamas šiek tiek jauti kažkokią baimę, nežinomybės jausmą? Ne, kažkaip viskas visiškai ramu. Pirmą kartą, kai važiavau, tai faktas, kad buvo dabar. Nes tuo metu, kai tu važiavai, tai kažkiek pamenu buvo apsuptas miestas. Jo. Buvo Borodjankos įvykiai, Bučos įvykiai, Irpinės viskas buvo labai šviežia. Jo, ten galima buvo tik tais nuvažiuoti. Aš net atsimenu, sutikau posti savo hotelyje Kijeve vieną moterį, kuri pabėgo dviračiu iš Borodjankos. Ten atsimenu pasakojant tą istoriją, tai ten buvo kaip veiksmo filmas, žodžiu. Padėti žmonėm ir padėti žmonėm, kurie kovojo vardan mūsų laisvės, tai manau tikrai reikia tai daryti ir tikrai reikia nenusigręžti. Reikia priminti žmonėms, kaip dar karas nesibaigė. Manau, visam reikėtų taip profilaktiškai nuvaryti Ukrainą, pasiklausyti žmonių istorijų, pasiklausyti, kaip čia jie su tuo gyvena, kaip susitaiko ir ką darė, kad to nebūtų ir taip toliau, bet aš labai laukiu iš tikrųjų, kai galėsiu varyti į Kijevą, švęsti su vietiniais, kaip sakant, pergalę arba bent jau, kaip sakant, karo, taiką.
Tai va, tai su tokiu pozityvumu važiuojam, su smalsumu važiuojam link fronto. Ir link fronto tai mes iš tikrųjų važiuojam link to tikrojo fronto, nes tas frontas bus ten, kur važiuosim, tai tikrai šalia. Ranka pasiekiamas, tikiuosi nebus pavojingų situacijų, tikiuosi sveiki, gražus ir laimingi grįšime atgal. Žinoma, kelias dienas mes turėsime apmąstymo dienas, nes būsime prie kalėdų stalo ir manau tiek tu, tiek aš, tiek kiti savanoriai, kurie iš viso mūsų yra 10, jie savo artimiesiam pasakos tai, ką matė, tai, ką patyrė ir tikrai savo indėlių, būsimų indėlių dar labiau prisidės prie mūsų. Slava Ukrainai. Героям слава. Що ви їжте, а ми вже поїли. Богдан, мы хотим подарить машину. Эта машина есть история. Потому что без доната Донату папа купил эту машину. Это где-то 20 год назад. Потом подарил свою папу. Он подарил свою папу. И теперь этот папа, Антанас, хочет тебя подарить эту машину. Так вот, спасибо, что ты делаешь для нас всех. И слава Украине! Героям слава! Спасибо. Без вас мы... Дякую. Važiavome į Kijevą, o Kijeve pagalvojau, kad reikėtų paimti ir suorganizuoti su lietuviais kariais bendrus pietus. Tai va, dabar kaip tik ir antrą paimk dar. Ir va, dabar kaip tik kraunamės, kadangi kalėdų metas, tai reikia ir kalėdinių dovanų jiem, kaip tik atrodo. O žygį buvom štai padovanoję mikroautobusą. Ir jisai sako, nori padaryti jame viešbutį. Tai beveik viešbutį. Čia ką, perdažiai, rudis visas matau sutvarkiai, gražiai. Bet dar yra kur tobulėti. Yra dar kur tobulėti, ne? Tašas? Jo. Likučiai. Stogo bagažinė. Praeitą savaitę dar man vidardėlį nudaužė. Tai matau, kad jisai upgrade'intas. Bet šiaip gerai atrodo. Labai gerai atrodo. Ne visi gali, kartais savanoriai sako, negaliu važiuoti jau, o čia esate. Čia, prie Sūmų, prie Pokrovsko būnat ir kitose vietose, kur iš tikrųjų yra, reikia turėti ne tik tais kiaušus, bet ir raumenų. Tai ačiū už tai, kad jūs turit viską ir galite mūsų savo mūsų tokius svarbus. Tai dėkui. Slava Lietuvai, slava Ukrainai. Stosim. Tai va, tai reziumuojant, važiuojam dabar link krosnelių išsikrovimo taško ir judėsime tolyn, į Charkovo pusę. Jo. Tai va, pas pasieniečius dabar važiuosim, įdomu modelį. Prie mašinos stojam. Tai visi ateinam ir... Dabar persidedam daiktus iš vienos į kitą mašinų, prisipilam kuro ir turime 5-6 valandas nuvažiuoti iki Charkivo, antro pagal dydį miesto. Žiūriu tą greitą manevrą padarė, ką važiuoju, žiūriu tas nuolatos paslysta, bet tai pasvėjo šoką. Tai mes irgi buvo suos išvengiam. Koks komentaras?
Nieko gero. Neaišku, kokia kelionė. Svarbu visi gyvi. Visi sveiki. Važiavome su, tiksliau manas važiavo su Nissanu. Su tuo Nissanu bevažiuojant pamatėme kliūtį, o kliūtis yra BMW mašina. Jinai buvo įliekusi bordiūrą. Tada paprasčiausiai aplenkėm, šiaip ne taip išsisukom, valio. Antra mašina, antras ekipažas tas pats, šiaip ne taip apsisuko, valio, pavyko. Trečias ekipažas, šiaip ne taip pavyko apsisukti, viskas ok. O paskutiniam ketvirtajam ekipažui, mūsų mylimam štabo Opel Movano mikroautobusui nepavyko ir jisai tiesiog šovė čia. Tai mašina yra tikrai labai smarkiai sumaityta, iki kalėdų liko kelios dienos. Nežinom, kaip čia bus. Bandom dabar, kadangi dar mums yra apie 2 valandos kelio, tai reikia važiuoti, paimti evakuatorių ir važiuoti link Charkovo, su servisistais sutariau. Tikiuosi bus viskas gerai. Žiūrėsim, kodėl faktai. Добрый день. Вы едете до нас Opel Movano? Да, уже едем. Едет, да? Когда будете, после сколько минут? Хвилин 5-10. 5-10, окей, плюс, дякуем. Tralas, tarp 5-10 minučių bus, tai kaip ir viskas gerai. Ir tada važiuosime tiesiai į Charkovą, Charkove mūsų laukia. Neregistruoti niekas busuko. Tai bus iš busiuko reikės dabar išsikrauti daiktus, dokumentus. Tai gal reikia apsisukti mašiną irgi pavažiuoti? Apsukite mašinas ir čia vat pastatykit, gerai? Po avarijos tai, kas liko iš mūsų vikriuko. Dėja, bet tokia realybė, o realybė yra čia, kad mes esame nuo Poltavos gal kokią 10 km. Važiuosime tiesiai su šituo mašiniuku link Charkovo. Čia, fantastika, iki Charkovo, Charkove bandysime jį suremontuoti. Iki kalėdų liko visai nedaug. 1-2, tikiuosi spėsim, o ne, nereikia tikėtis, o 100% spėsim. Dar prieš tai reikia padovanoti 3 mašinas, o būsime tada jau visiškai be mašinų. Iš kažkur reikia susiveikti mašiną, tiksliau didelį mikriuką, su kuriuo galėtume nuvažiuoti iki Lietuvos. Be viso to, kažkaip suremontuoti mikriuką, kuris tarnavo ir kuris daugybę misijų atlaikė. Nežinau, kas iš jo liks, bet tikiuosi bus geras daiktas, o jeigu nebus, tai reikės naujo mikriuko. Tokia realybė. 25 metai šitam mikriukui buvo tokie labai stiprus. Dėja, bet yra kaip yra. Važiuojam, darom, nemiegam. Gerai, Hebra, viskas, mes važiuojam jau. Juos paliekam, jie susitvarkys čia. Sutarta, kad jie važiuotų. Prieš pabūsim mes dar. Tai jūs pabūnat, žiūrėk, susidė, fainai jautiesi, ne? Gerai. Jaukiai. Vieną žodžią, Emi, mašiną užmetat čia, jūs nuveš į servisą, aš visas WhatsApp'e surašysiu indikacijas, ką reikia daryti. Ir viskas. Sako, rytas pratingesnis už vakarą, bet ryte prabudus visų nuotaikos tikrai nėra geriausios, o nėra geriausios vien tik dėl to, kad grįžimas į Lietuvą yra suktas reikalas, tai žiūrėsim, kaip čia dėliosis. Tikiuosi, viliuosi, kad viskas bus gerai. Bandom susiveikti mikroautobusą, nes mūsų mašinų dabar yra 3 iš 4, kurios turėjo pasiekti Charkovą, nes viena bus remontuojama. Nežinau, susiremontuos tas mikriukas, gal nesusiremontuos. Aiškumo didelio nėra. Kažkaip bus. Да, плюс, да. Окей. Я не знаю, мне сказали приехать, а там... Да. Да, и флаг вот. О, супер. Ну, мы уже бригада, но мы еще не успели. О, супер. Так что это полковой. Дякую. Это вам, спасибо, ребята. Спасибо. Atrišinėkite jau po truputuką, atvežėme tinklų, kurie irgi keliaus link Sumo pusės. Kadangi taupom laiką, tai paprastas dalykas, kad kadangi atvažiavo iš Sumo, plius turime incidentą, tai laiką taupom maksimaliai. Tai tokie reikalai. Dėdulė! Немоти есть. Да. И все здесь есть. Дядуля, что? Одеял. Вы как попа. Norėjom. Попа, вот так. Во. Теперь прекрасно. Šitoj vietoj vienas iš didžiausių smūgių, kuris pateko į Charkovo Saltovkos rajono vietą. Daugiabučio dalis buvo labai smarkiai pažeista. Taip sakant,
daugiabučio dalis viena, 50% buvo visiškai maksimaliai sudaužyta, todėl nuspręsta buvo jį pilnai statyti, 2 dalis nugriauti ir dabar yra projektas paruoštas ir dabar bandoma jį statyti. Tačiau turėkime omeny vieną dalyką, kad už keliasdešimt kilometrų, tai yra visiškai nedaug, yra Rusijos siena. Ir čia bombos eina nuolatos. Tai daugiabutį šitą vieną statė, tačiau kad matėt, kad jau langai vėl išbaškinti yra. Pažiūrėkite į pamatą, vėl skeveldrų dalys yra kažkokios. Čia dar vienas daugiabutis yra. Jis irgi, kai kurie langai jau yra užkalti. Tai čia yra pastoviai kintamas dalykas ir pastoviai situacija, kuomet dėja, bet puolama ir nesitraukiama. Tai va tokia realybė atrodo čia. Потом еще помогаем по медикаменты, изюм доктор там есть такой. И на всякие вещи, там стекло, акции сделали, еда, ну, фуром. Так по машинам, как и Паша сказала, так 208 машин. Taip, dabar šiuo metu važiuojam tiesiai link Svetogirsko paskui Svetogirsko merą Vladimirą. Tai situacija yra tokia keista, kad važiuojam į priekį atiduoti mašinos, o važiuosim atgal su dar mažesniu kiekiu mašinų ir tikiuosi, kad mes turėsime dar papildomai vieną mašiną, su kuria galėtume grįžti atgal link namų, nes daro mum notarinį įgaliojimą, kurio pagrindu galėčiau su tą mašiną išvažiuoti iš šalies. Šiuo metu esame Limane. Meluoju. Nebijokite Limane. Esame Iziume ir po truputį lašas prašo, šitas miestas keičiasi. Kaip įdėmėsi sietkos yra virš lubų, ne virš lubų, virš gatvės. Va, kaip važiuojame. Pakalbėkim. Ką? Kaip jausmas? Žiauriai fainai, iš tikrųjų vienas ramiausių atostogų gyvenime. Jo. Nu, iš tikrųjų, aišku, nėra gal tai baisu kaip all inclusive Turkijai, kai rusai pripisa. Bet čia irgi nėra. O gerai, koks jausmas važiuojant šito tuneliu? Na, šiaip surrealus, jeigu rimtai kalbant. Nes esu mačius tik tai Instagramo reelsuose. Tai labai surrealu dabar būti čia ir suprasti, kad bet kada gali FPV-škai atsirasti. Tokių tunelių nebuvo apskritai šioje vietoje. Ir pasaulyje tai yra tokia. Atrodo primityvus dalykas, tačiau būtent čia tai gelbė gyvybės. Mikroautobusą paliekam, su juo buvom labai trumpai, tačiau efektingai. Ką tai reiškia? Gavom, pervežėm, suremontavom, akumuliatorius pakeistas, jisai jau čia. Jisai jau čia ten, kur yra pirmosios fronto linijos iš esmės. Čia yra mini servisas, mini sandėlys, nuo mūsų pozicijų yra maždaug 12-13 km būtent nuo šitos vietos. Tai iš tikrųjų vieta, kuri nėra labai saugi. Susirenkam daiktus, paliekam čia ir judam tolyn. Dar vienas grįžuolis, jisai gelbsti miestelėnus ir padeda vietiniam žmonėm judėti į priekį. Tuo metu, kai buvo deokupuota teritorija, kai buvo deokupuotas Svetokirskas, šitas mašiniukas buvo antrasis transportas po traktoriaus. Įsivaizduokit, miestelis, vienas transportas, kurį turi miestelėnai, tai yra traktorius, o antrasis yra būtent šitas mikriukas. Tai mikriukas paprasčiausiai gelbėjo žmonės. Да, эта машина, это документы. Так, документы первые.
Дякуем. А машина здесь. Так, надеемся, что она вам поможет и поможет так, как помогла эта микроавтобус, который 2,5 года. Mašiniukas, kurio važinėjo Sivinity ir kurie prižiūrėjo miestą, dabar keliauja tiesiai į Svetokirsko miesto rankas. Ką reiškia miesto rankas, tai į mano draugo mero rankas. Pavyzdžiui, niekaip nesugaliu suvokti, man iki galo nesusivirškina tas faktas, kad mes esame toj vietoj, kur greičiausiai manau, kad dėja, bet aš daugiau čia neatvyksiu. Все. Пока еще ее держу. Если будут совсем уходить, я их срежу, заберу с собой. Да. Optinis kabelis įskrido. Оптика, да. А тут ее много, можно посмотреть, можно найти. Keli kilometrai nuo rusų pozicijos, keli kilometrai nuo tos vietos galima gauti taip, kad gyvenimas tau sustotų. Artėjo kalėdos, artėjo šilčiausias metų laikas, artėjo ta vieta, kuomet žmonės nori būti su savo šeima. Deja, bet ne visi gali būti su savo šeima, ne visi gali būti su savo artimaisiais, bet ne visiems taip gyvenime pavyks. Todėl 4 metus darydamas taip su savo komanda, kad darau pastoviai nuolatos, vardan to, kad turėtume daugiau galimybės turėti laisvę, norėčiau visus paraginti, nemiegoti, o imti daugiau prisidėti. Tai noriu pasakyti, pasikartoti, tai ką darau 4 metus. Nemiegam, darom, judam, veikiam. Generuojam, papasako, kiek kartų jau esi buvęs su manim Ukrainai? Antras kartas čia mano. Antras kartas, ne? Nu gerai, pirmas ir antras. Kuris? Šis kartas labiau patiko. Nu, gerai, buvom pirmą kartą Svetokirske ir dabar esame Svetokirske, ne? Bet šį kartą nevažiavai. Dėl ko? Dėl ko pasirinkai nevažiavimą? Vietos nebuvo, Karoli. Norėjau važiuoti. Norėjai važiuoti, ne? Ja. Supratau. Būčiau už. Vat pirmą kartą emocijos labiau, kai vat pradėjom artėti link fronto, tai toks vaibelis toks nejaukų šiek tiek, adrenalinas, nu, kaip ir normalu, aš manau, pirmą kartą, kai esi arti tokios rizikos vietos, tai jo toks šiurpliukas. Jo. Ar dar norėsi važiuoti? Jo, realiai. Tikėkimės, nereikės važiuoti humanitariniais tikslais, o reikės važiuoti gyvenimo pažinimo tikslais. Gyvenimo pažinimo tikslais. Dažai. Koks jausmas, kokie įspūdžiai paliko? Nustebino iš tikrųjų, kad taip greitai frontas artėja ir kad miestas keičiasi į karo padėtį, turbūt atsiranda tinklai, atsiranda garsai artilerijos mieste. Tai nustebino ir pašiurpino, kaip viskas greit vyksta, bet ir kaip greitai tie tinklai ir viskas atsiranda ten. Koks pojūtis, kai tu supranti, kad tas miestas dėja, bet gali būti užimtas? Nu jo, kai frontas taip greit artėja, tai čia gali būti, kad dienų ar savaičių klausimas, kada bus užimtas ir turbūt nebegrįšim į ten. Автобус там уехал, да? А там как раз развернулся, сейчас сюда станет, чтобы... 13%. Okay. Da, taip, dabar atsidarykit duris, perdėsit na mikroautobusą. Atiduodam kareiviam mašiniuką, kuris keliaus tiesiai. Dabar po mūsų kelionės tiesiai į servisą. Ir mums suveikia
mikroautobusą. Kuriame rūkyti negalima. Ir jį reikės prižiūrėti. Žiauriai gražus, žiauriai fainas. 4 metų senumo. Taip, kas čia su daiktais yra? Pažiūrim. Važiuok. Nesvarbu. Taip, čekas. Nesvarbu. Taip. Dar galime Su žmonelė dar atsisveikinti. Счастливо. Viskas. 7 ryto esame Poltavoj, tai yra 2 valandos nuo Charkovo, važiuojam link Kijevo. Kijeve turėsime kelis susitikimus, o po tų susitikimų važiuosime tiesiai į mokyklą įteikti vaikam dovanėlių, padaryti miestelių šiek tiek šventės. Vakar paskaičiavau, kad tu Ukrainoje esi 400 dienų iš 1400 dienų karo. Čia normalu? Čia jau nenormalu. Ne, iš tikrųjų tai juokavimui galima pasakyti, kad čia yra nesąmonė, nes iš tikrųjų normaliai mąstant, tai čia tikrai nesąmonė yra, bet tačiau ta visa nesąmonė, kuri atrodo pas mus iš mūsų akių, sėdint iš Lietuvos, tai čia yra didelė nesąmonė. Bet kai tu nuvažiuoji tenais, pats gi buvai dabar Svirogiske, Iziume, pats matėjai, kad ten reikia žmonėms pagalbos. Ir ten buvimas, pagalba mūsų yra tikrai didelė sąmonė. Ką, let's go. Ні, Саша, троє, взагалі троє. Друга жива. Добрый день. Как вы сегодня? Окей. Ну, посмотрим. Сколько? 10. 10. Надо 9. Окей. 9. Подарок. О! Опа! Окей, хорошо. Первый такой. Два класса пойдем. Вы сами разделите. Уже все, да? Вы, да. Хорошо. Знаете, дело. Вижу я. Tai ką, norim padėkoti mūsų draugui, vardu neminėsim, bet karybukui iš Lietuvos, kuris gina mus ir šią šalį ir mūsų šalį nuo priešo. Vaikinas daugiau negu metus kariaujantis mūsų pusėje, kuris daugiau nei metus daro dalykus, kurie yra būtini, dėja, bet būtini, tam, kad turėtume laisvę ir turėtume rytojų, kuriuo galėtume džiaugtis. Tai norim tą padovanoti mašiniuką Nissaną, dėl to, kad šauniai atlieki darbą. Ir dar vienas dalykas dėl ko? Dėl to, kad mašiną, kurią prieš pusę metų padovanojau, jau supylė. Tai va, tai reikia antros. Tai ką? Dėkui tau. Čia tau dovanos. Dėkui. Čia rusiškas dronas, kuris keliavo link tavęs, kaip supratau. Ir... Netoli mūsų pozicijų. Netoli jūsų pozicijų, ne? Nesprogo. Окей. Ačiū tau. Потому что мы здесь 4-й год чувствуемся как дома. Так спасибо за то, что вы нам сделаете. И спасибо, что мы с вами. И Женя. Даже дети мои ждали. Супер. Papasakok, žinai, Tai gal nori man? Ne, tai tu papasakok. Tai atvažiavam prie sienos. Prie sienos mūsų nepraleido, nes neturim žalio pasą mašinos. Dabar reiks laukti 4 valandas. O Bet mūsų pametė? dar vienas dalykas yra, kad paskambino mums žmogus, sako, kad kas pametė raktelius BMW. Pasirodo, kas pametė buvo mantelis. Ir yra raktai
Už 70 km. Tai valanda 20 minučių kelio. Valanda 20 minučių kelio nuo čia. Kaip gali būti valanda 20? Tai ką čia papasakosiu, kaip ten buvo, ką šiandien? Visai. Žiūrėkit, tada darom, sėskit kas nors kokio vien, mes sėdam nuvažiuojam. Tai važiuojam visi, nu tai ką, nu dar pasimesim čia tarpusavį. Juoko. Tai pasimesim tarpusavį kažkur. Rokas yra vaikinukas, kuris važiuoja tiesiai iš Kalvio, tai iš tų pačių, kurie gamina ir tiekia man krosneles, o jų gamina tiekia tūkstančiais, kaip sako. Tai buvo ta mintis ir idėja sugalvota prieš kelis metus, kai buvo noras, begalinis noras prisidėti prie karių ir civilių šilumos. Iš pradžių tiekėmės tiesiai ir gyventojams, dabar gyventojams gerokai mažiau, nes čia buvo tiekiama į deokupuotas teritorijas, o dabar nėra prasmės, nes tiesiog deokupuotų teritorijų beveik nėra. Tai Rokai, papasakok, kaip tau šitą misiją, nes kaip pirmą kartą buvai Ukrainoje, apskritai, papasakok. Jo, buvo labai įdomu, pradžiai tik išvažiavus galvoju, ką aš čia sugalvojau, ką aš čia darau. Bet po to jau važiavus į Ukrainą, kelio atgal nebebuvo ir žiūrėjom, kas kaip bus. Nemeluosiu, buvo baisu, vietomis ir labai baisu. Nuo kurios akimirkos tau labiausiai baisu pasidarė? Man po visos avarijos, po to, kai jau važiavom į Charkivą ir tenais, man jau prasidėjo baimė. Įsivažiavom į visiškai tamsų miestą. Nors jisai didelis, atrodo, ten gyvybės turi būti daug, bet jisai visiškai tamsus, juodas, jokių šviesų. O ką prieš tai apie Charkovą, kokį įspūdį pasidaręs apie Charkivą? Įsivaizdavau, kad didelis miestas bus panašiai kaip Kijevas, bet pravažiavus Kijevą ir atvažiavus į Charkivą, tai visiškai priešingybės buvo. Jo, tie tinklai didelį įspūdį paliko, tai visiškai atrodo važiuojam baban. Neaišku, ar grįšim, ar negrįšim, kas kaip. Tai turėjai tokią mintį, kad negrįšim? Tai minčių man ir išvažiuojant buvo klausimas, kas čia kaip bus. O kaip namiškiam kokių minčių kilo? Namiškių, sakykime, aš daug gražiau nuteikiau negu yra. Ar noras dar grįžti yra? Jo, yra. Dabar supranti, kodėl aš važinėju dažnai? Jo, Karoli, puikiai suprantu, norisi prisidėti daugiau pačiam, bet ir turim išklausyti namiškių poziciją. Tai manau, kad sekančiai misijai greitų metu leidimo negausiu, bet vėliau jį gausiu. Ir manau, dar pavyks išvažiuoti su Karoliu. Dėkui. Ačiū. Pasiekėm pagaliau namus, pasiekėm Jono namus ir turiu keletą klausimų. Kaip tau šitą misiją? Nu, jeigu ne faina linksma kompanija, tai misija šiaip pakankamai liūdna, sukrečianti. Tai šiandien turim džiaugsmą sėsti su šeimom prie savo šventinių stalų, turėti geras nuotaikas, bet ką teko pamatyti, kad tokių galimybių tikrai ne visos šeimos turi. Ar dar noras važiuoti yra? Taip, sekantį mėnesį. Pailsėkim ir važiuokim. Žygi viskas. Pasiekėm jau namus. Atvežėm tave iki namų. Stotelė. Ne, jeigu iš tikrųjų tai viskas, jau pasiekėme Lietuvą. Žygi keletą žodžių apie misiją. Stipri buvo. Kuri dalis tau stipriausia buvo? Avarija. Tai Žygis yra tas žmogus, kuris vairavo mikriuką ir kuris išvengė didelių traumų ir kuriam pasisekė iš tikrųjų ir mums pasisekė, kad jisai vairavo, nes jisai ganėtinai adekvačiai tvarkingai sudėliojo avarijos eigą, nes nieks nenukentėjo, nesuvokiama čia yra, kad nieks nenukentėjo apart technika. Technika tai yra technika, dvi mašinos sugedo, viena yra nepataisoma, kita mūsų mikriukas dabar yra taisomas, tikiuosi per kelias savaitės jisai vėl galės judėti į priekį. Ir šaunuolis, kad prisidedi. Ar norėsi dar kartą važiuoti? Jo, faktas. Greitų metų, manau. Jau nori, po teismo Ukrainai. Po teismo Ukrainai, nes Žygiui dėja, bet paėmė teisės laikinai. O tiesiog viskas susitvarkys ir judėsim į priekį. Ir viskas, ką? Judam į priekį. Donatai, kadangi važiuoju jau ne pirmą kartą, papasako, kokie įspūdžiai buvo šioj misijoje. Šioj misijoje buvo labai ir įdomu, ir niūru pamatyti tas vietas, kuriuose buvau lygiai prieš metus. Ir pamatyti, kaip stipriai jos pasikeitė ir priartėjo prie fronto. Tai suspaudė šiek
Max, bet užtat spėjom iki kalėdų grįžti į šeimos ratelius. Arvidai, keletą žodžių po misijos. Ką aš galiu pasakyti? Ukraina viena mylimiausių mano šalių yra. Myliu Ukrainą, myliu žmonės. Tuščia žodžiau daug nereikia. Lenkiu galvą, Karoli, ką darai. Lenkiu didžiulis tau ačiū, kad įtrauki jaunimą, kurį ištrauki iš komforto zonos, nes jiems sunku suprasti, kas ten vyksta. Ir jie, man rodos, kiekvieną dieną, būdami kartu su tavim, pamato labai daug tokių dalykų, kur gyvenime nepamatys ir gali plėsti tą žinią nešti. Tas karas, aš turiu savo nuomonę apie tą karą. Tai yra paprastų vargšų žmonių ir turtingų. Vieni turtėja, o kiti, turi mylėti savo šalį. Yra kaip yra. Karoli, tu esi didis žmogus, gerbiu tave labai už tai, ką darai. Jeigu yra metų žmogus pavadinimas, tai čia turėtų būti žmogiškiausias žmogus metų. Už tavo žmogiškumą, už tavo draugystę, už tavo supratimą, už tavo įtraukimą jaunimo į tą visą reikalą. Ir tikrai mes nugalėsim. Dėkui. Tai važiuosim dar kartą. Būtinai. Ir atimiausių metų. Ačiū. Tai Mateli, viskas. Grįžom. Jau grįžom. Labai gera grįžti iš tikrųjų šiltus namus, į saugius namus, į ramius namus. Bet tokia patirtis prieš pat šventės, aš nežinau, kad šitas video išeis, bet mes dabar grįžom gruodžio 24 dieną prieš pat kūčių stalą. Prieš pat šitą visą yra jau po pietų, kelios valandos iki sėdimosi, kelios valandos iki eglutės dovanų traukimo. Dovanėlių, kitaip sakant, padarėm tokią misiją, kur nei daug, nei mažai, maždaug apie 5000 km pravažiavome palei frontą. Ne palei frontą, o iki fronto ir atgal. Tai kilometražas tikrai didžiulis, padarėm tikrai nemažą darbą, padovanojame nei daug, nei mažai 4 automobilius. Sugebėjom sudaužyti savo automobilį, kuris bus paliktas tenais remontuotis. Parama vaikam, parama miestelėnam, dėduliukams visokiems. Taip pat kareiviam beprotiškai didelė parama ir dėja, bet pamatėm tikrai daug ir tikrai nieko labai daug pozityvaus. Tai man tai papasakok, ką tu matei ir kaip tavo emocijos dabar šią akimirką. Reikia pabrėžti ir priminti, kad aš esu antrą kartą Ukrainoje nuo karo pradžios, tai padariau irgi kažkur 3,5 metų pertraukos. Jau kaip atrodo, kai tu Lietuvoje sėdi, užsikrėsi savo reikalais, kad ten viskas ganėtinai nurimsta, tas visas informacinis fonas. Bet kai nuvarai vietą, pamatai viską savo akytėm, tai vėl viskas grįžta tau, kažkaip konkuliuoja naujai. Tai man aš išskirčiau kelis aspektus. Tai pirmiausia buvo labai įspūdinga susitikti su lietuviais kariais, kurie taip drąsiai ten varo, padeda Ukrainai, padeda ir Lietuvai, nes jeigu ne Ukraina, turbūt būtų Lietuva ir taip toliau. Tai labai man tokia pagarba žmonėms, kurie tai daro ir drąsūs žmonės. Kurie mus gina kiekvieną dieną nuo ruskio ir bando atitolinti. Sako žmogelis, aš jau prieš pusantro metų nusprendžiau, neturėjau jokios patirties su dronais, nieko, tiesiog nusprendžiau, kad reikia eiti padėti. Ir iš to, ką jis įrodė mum, kaip jisai juda į priekį, kaip jisai ką daro, tai jisai tikrai daug padaro tam, kad mes turėtume saugesnį dangų. Kitas dalykas, tai irgi labai yra liūdna matyti, kaip ta fronto linijas lenkiasi. Vien iš Karolio pasakojimų, vos ne prieš pusantro mėnesio, kai jis buvo ten pasakojot, kad nebuvo to ar ano. Tai tas labai liūdna dalykas, liūdna matyti, kaip tuštėja miestai, kaip renginėjami vis naujos fortifikacijos ir taip toliau. Ir kaip atstatomi namai, bet ten niekas galbūt taip nebėra gyventi, kaip galbūt gyvendavo anksčiau. Tai nemažai to visokio minoro. Bet kažkaip vis tiek yra viltis širdyje. Ar pamatei, kad tas darbas, kurį darome jau 4 metus tenka daryti, ar jisai didžiulis ar nedidžiulis, kaip tavo akimis? Trečias turėjo būti mano aspektas, tai aišku, aš Karolį pažįstu dafiga metų ir ten matau visus istorikus, visus istorijas, dar kažką. Irgi maniau, kad ten tu nuvarai, atiduodi, vos ten važiuoji atgal, ten viskas sustiguota kažką, bet kad tiek reikia viską, nežinau, derint dalykus, skambinėti žmonėms, viską į skirtingas rankas paduoti, viską tiesiai į rankas paduoti, ne per kokias trečias šalis dar kažką. Tai aišku, visiškas respektas tau, Karoli, kad tai viską sugebė menedžinti, ar mums nuotaiką pakelti kolektyvui, kaip sakant. Medinių bairiukų, žodžiu, ir atlaikyti ir visą šūdą, kurį gauni ant galvos, kuris dėl viskų sąmokslo teorijų ar žmonių, kurie nesupranta, ką tu darai. Tai, aš tikiuosi ir to, kad tavo fanatizmas nepraeis, bet ir kad praeis, nes, kaip sakant, tikiuosi, kad karas vieną dieną baigsis ir galėsi pradėti vėl normaliai gyventi savo gyvenimą. Tai atsiminimui turiu tokį vieną gražų ženkliuką, kuris primis tau šitą kelionę. O jūs kaip galite aukokit 6 eurų.
Nes viskas eina tiesiai frontą, tiesiai kariams, arba tiesiai dėduliams, tiesiog jiems reikia šilto pledo. Tai va. Darom, nemiegam, judam. Ja, žinau. Miegojo Karolį pamėgoti.